Vilniaus kibirkšties moterų krepšinio komanda tęsia komplektaciją ir į savo gretas prisiviliojo dar vieną rinktinės atstovę. Ketverius metus legionierės karjerą vysčiusi Laura Juškaitė grįžta į Vilniaus klubą. 24 žaidėjai iš pradžių rungtyniavo Lenkijoje, vėliau persikėlė į Ispaniją ir su Valencijos komanda netgi triumfavo Europos taurės turnyre. Praėjusiame sezone Juškaitė žaidė Prancūzijoje. Kibirkštis šį sezoną po 5 metų pertraukos grįžta žaisti į Europos taurės turnyrą. Paskutinis sezonas nebuvo labai lengvas, tai pamačiau, kad Vilnius deda dideles pastangas grįžti į Europą taurę ir prisikvietė neblogų žaidėjų.